dėl kaimo ir miesto, kai aš galvojau, tai iš tiesų, na, čia reikėtų galvoti, aš pati taip savo mėginau atsakyti ir tą klausimą taip skaidyti į dalis, kad jeigu mes galvojame apie Žemaitę kaip, ir apie jos konkrečiai kūrinius, kas kokia erdvė labiausiai, sakytume, yra reprezentuota jos kūryboje, kokie yra pagrindiniai personažai, tai aišku, greičiausiai vienareikšmiškai atsakymas būtų, kad taip, jeigu va taip žvelgtume į šį klausimą iš šitos perspektyvos, tai sakytume, na taip, jinai yra kaimo rašytoja ir taip jinai yra mūsų sąmonėje įsitvirtinusi ir manau, kad ir dabar vis ir mokyklinėse programuose vis dėlto išlieka tas požiūris į ją kaip į kaimo rašytoja. Bet vėlgi reikia, na ką aš norėčiau atkreipti dėmesį ir ką esu apie tai rašiusi, kad na tai, kad mes tikime, kad jos personažai, jos sukurta gamtos paveikslai, buities paveikslai yra lietuviškos gamtos arba lietuviško kaimo reprezentantai, prie to prisidėjo kritika, 20-o amžiaus pradžios kritika, kurie patvirtino tą mintį, kad taip, va štai kas yra čia jos kūryboje aprašyta, yra tikra, kad štai mes galėdami skaityti Žemaitės apsakymus, galime aptikti tą tikrą lietuvį kaimietį, kaimo žmogų, bet kaip pasakyti, tą pasitikėjimą, tą jos kūrybą ir manimą, kad mes štai skaitydami jos kūrinius mes vos neaptinkame antropologinius kažkokius personažus, tai tą įsivaizdavimą susikurti mums padėjo kritika. Pati savaime ta kūryba, na, kaip pasakyti, jinai siūlo tam tikrus perskaitimo kodus, kaip mes galime matyti tuos žmonės, bet vis dėlto, kad tą vaizdinį, kad turėtume jos kaip kaimo rašytojos vaizdinį, prie to, nes aš mano galva vis dėlto labiausiai prisidėjo, kaip ir sakau, na, 20-o amžiaus pradžios lietuviai, inteligentai, kritikai. Kokias komplikacijas norėčiau įvesti į šito klausimo svarstymą tarp miesto ir kaimo, tai, na, vis dėlto, jeigu galvojame apie jos kaip rašytojo savivoką, mes negalime apeiti fakto, kad jos bajoriškos kilmės. Na ir tiesa, irgi esu jau nekartą minėjusi, kad nuo 20-o amžiaus pradžios iš tiesų kritikos toje istorijoje vyksta tokios derybos. Tai vis dėlto, kas jinai yra, ar kaimo rašytoja, ar jinai yra bajorė rašytoja, bet na, iš tiesų, turim pripažinti, kad iš esmės visos 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus pradžios moterys rašytojos, jos buvo bajoriškos kilmės, nes jos turėjo kitas išsilavinimo galimybės. Na ir apsitai, aš įsivaizduoju, kad toje erdvėje na, vis dėlto galėjo susiformuoti tokia savarankiška moteris, turinti pasitikėjimo, galinti pradėti rašyti. Tai štai ta bajoriška erdvė, aš manau, jinai ir ta bajoriška kilmė ir erdvė, na, jinai labai svarbi, galvojant apie Žemaitės kaip rašytojo savivoką, nes štai ir autobiografija, jinai pradeda nuo to, kad pabrėžia, kad jos tėvas buvo bajoras, o motina tvirtino, kad jinai yra apskritai yra aukštos kilmės moteris, nors realybėje, na, tenka pripažinti, kad tas jos gyvenimas, jis mažai kuo skyrėsi nuo, na, tokių prakutusių, jau prasigyvenusių valstiečių buities, bet vis dėlto tai buvo kita erdvė, nes, tarkime, reikia pabrėžti, kad jinai tėvo, jinai ir jos seserys buvo jau mokamo skaityti, rašyti lenkiškai. Paskui jinai gavo tokio didesnio, platesnio įsilavinimo galimybės dėdinos dvare. Tenai iš tai jinai ir patenka į tokias istorinius, sakytume, sūkurius, jinai turi tos, irgi būtent to laikotarpio moterims, bajorėms būdingos patirties, jinai kartu su savo teta ir pusėsirėm padeda 1863-64 metų sukilimo dalyviams, tenai veža maistą, visokias na, medicininės tuo laiku prieinamas priemonės. Tai aš manau, kad tai irgi veikia jo sąmonė. Tada vėlgi reikia pasakyti, kad na, būtent bajoriškoje erdvėje jinai labiausiai susidūrė su na, tais 20-o amžiaus pradžios lietuviais inteligentais. Štai tokia, sakyčiau, irgi labai svarbi, mažai gal minima, jos pažintis su Putvinskiais, kurie irgi buvo tikrai bajorai, turėjo ne vieną dvarą. Ir štai tarnaudama pas juos šeimininkė, dirbdama graužikų dvare, jinai susitenai kartu jau patenka, sakytume, į tokį lietuvių inteligentų veiklos sūkurį. Ten graužikuose Jablonskis kartu su kitais, su Smetona, su Petro Avižoniu rengė pirmą lietuvišką gramatiką.
kuri apsitai padėjo pagrindus bendriniai lietuvių kalbai. Ir jinai, na, galėtume sakyti, Jablonskį tarnauja kaip gyvas šaltinis kalbos. Jisai, jeigu jam kyla kokie klausimai, jisai štai pasikviečia Žemaitį, o kaip tu tą sakytum? Kaip ir, na, netgi yra jos kalbos pavyzdžių toje gramatikoje. Tenai yra rengiamas tame dvare varpas, kada jau Povilas Višinskis perėmė varpo rengimo darbus, tai jinai mato, kaip yra, na, kokie iš tiesų vyksta užkulisiniai darbai, kaip yra parengiamas lietuviškas laikraštis. Tada tenai yra rengiami Valančiaus raštai. Tai iš tiesų, na, kaip pasakyti, tarsi, na, šeimininkė, bet jinai dalyvauja tokiam tikram lietuviškam kultūros darbe, kuris, na, yra labai svarbus 20 amžiaus pradžioj, kūrentis tai moderniai lietuviškai visuomeniai ir jos kultūrai, ir ne kur kitur, ne kažkur kaimo trobeliai dūminiai, bet būtent dvare. Tai, na, mes turime tą suvokti, kiek dvaras ir jo aplinka, jinai yra reikšminga mūsų, na, visai kultūros, literatūros istorijai. Tai, na, ir ką mes galim pasakyti apie dvarą, tai nėra kaimiška aplinka, bet tai nėra ir miestas. Tai yra kažkokia tarpinė erdvė, kurioje gali vykti, na, intensyvus kultūrinis, intelektualinis gyvenimas. Ir, na, sakytume, galbūt tai lyg tarpinė erdvė, bent Žemaitei, na, į miestą, pereiti į tą miesto erdvę, nes, tarkime, jau atsikliuvus Vilniui, jinai be jokių, na, sakytume, didelių kliūčių įsitraukia į tą miesto gyvenimą, jinai dalyvauja visur, kur tai gali dalyvauti. Ir vakaruškose, ir literatūriniuose vakaruose, ir jinai yra Lietuvos žinių atsakingoji redaktorė. Nu, kaip tikra miestietė pabūna porą savaičių ir kalėjime, kuris irgi, na, priklauso, sakytume, miesto erdvei. Tai aš galvoju, va, tas gebėjimas be didelių sunkumų judėti erdvėje ir rinktis tokias gana įvairias veiklos formas, tai yra būtent susiję tai, kad jinai turėjo tos, na, tokios bajoriškos dvaro erdvės patirties, kuri tarsi lyg, na, lyg tarpinė erdvė tarp kaimo ir miesto. Na, Žemaitė buvo išvykusi į Ameriką ir jinai gyveno jau tokiuose mega didmiesčiuose, na, nepalyginsi jų su Vilniumi. Jinai, kai atkeliauja į Ameriką, jinai atplaukia į Niujorką. Ir yra tokie liūdimai, kad ir jinai, na, iš karto įsitraukė. Tai, na, ten buvo, reikia pasakyti, kad ten jinai vyko su Bulotų šeima, Aleksandra ir Andrium Bulotom, rinkti nukentėjusiems Pirmo pasaulinio karo metu pabėgėliams pinigų. Ir jos pagrindinė, na, užduotis buvo kalbėti lietuvių susirinkimuose, Amerikoje gyvenančių lietuvių susirinkimuose, ir po tų susirinkimų, na, rinkti aukas tiems pabėgėliams. Tai, na, yra minima, kad štai dar Niujorke jai, na, nelabai sekėsi. Matyt, aš įsivaizduoju, kad, na, reikėjo to tokio pereinamojo laikotarpio, bet po to jinai buvo Bostone. Paskui, pasibaigus tiems rinkliavos darbams, jinai dar apie 4 turbūt metus gyveno Čikagoj. Ir, na, netrodo, kad jinai būtų ten patyrusi kokių nors labai didelių sunkumų. Jinai ten, na, lyginant po Niujorko, jau kitose vietovėse, kur lankėsi, sakoma, kad jinai, na, buvo charizmatiška kalbėtoja, kad buvo anšlagai, kad ateidavo tūkstantinės minio žmonių lietuvių pasiklausyti jos kalbų, kad net ne visi tilpdavo į ten tas sales, dalis likdavo už durų. Na, tai galėtume sakyti, vis dėlto gebėjimas kalbėti ir tokioms, na, minioms, na, kad ir man dabar reikėtų 1000 žmonių ar ne kalbėti, ir kažkaip juos įtikinti, juos, na, kažkaip savo žodžiu veikti, tai irgi, na, bet galbūt, mano, tai yra stereotipinis mąstymas, bet tai pranoksta paprasto kaimo žmogaus gebėjimus, kad tai irgi, na, iš kur tas talentas, kaip jis tai susiformavo. Jis nelankė jokių retorikos kursų ar viešo kalbėjimo, neišėjo papildomų kažkokių mokslų. Tai, na, aš galvoju, kad tai irgi turėtume turėti galvoj, kad miestas buvo ir jos veikimo erdvė, bajoriška erdvė, kaip jos savivoka veikusi, na, vieta, o štai miestas kaip, na, visiškai jai tinkanti veikimo erdvė. Pirmo pasaulinio karo metu buvo įkurta bendrija padėti karo pabėgėliams. Aš dabar galvoju, na, tarkim, apie tą Ukrainos karą, tai su kuo mes susidurėm, su pabėgėliais. Tai štai Žemaitė vadovavo
prieglaudai ir jos žinioje buvo 60 vaikų ir 17 motinų. Tai aš galvoju, kad štai, nes man regis, kažkada esu, kažkas manęs klausė, ką aš manau, kaip dabar Žemaitė elgtųsi to, va, kai vyksta Ukrainos karas ir mes irgi renkamės, kaip tame dalyvauti, kaip kažkaip keisti tą situaciją, tai kažkaip man nebuvo abejonių, kad Žemaitė tikrai būtų pirmose gretose tų žmonių, kurie imasi, padeda, daro, kažkaip ištiesia tą pagalbos ranką. Ir būtent tai irgi, na, štai tokia veikimo forma, jinai, ir jos tas veikimas labiausiai atsiskleidžia mieste. Tu, na, mes, aišku, Bitė, pavyzdžiui, jau po to vėliau savo to karo meto dienoraštyje irgi dalyvavo tose įvykiuose pirmo pasaulinio karo metų ir tai nebuvo, na, nebuvo miestas, tai buvo, na, jinai irgi būdama savo tėvo dvarelyje, tai galimas, na, ir vėlgi ta pati sąsaja su ta dėdinos namais, kada jos padėdavo 63-64 metų sukilėliams, tai vėlgi galvoju, kad čia greičiausiai, na, va, tokia moteriška laikysena, kada gali prisimti atsakomybę ir dalyvauti, na, istoriniuose įvykiuose kaip padedanti.